Praėjusį sezoną geriausių Lietuvoje žaidžiančių futbolininkų pripažintas ir SMS Credit LT lygoje 25 įvarčius pelnęs Tomas Radzinevičius po 8 metų pertraukos sugrįžo į nacionalinę komandą. Daug šnekėjom ir komandą ir visi sako, geriausias žaidėjas muši įvarčius viską ir nekviečia į rinktinę. Skau, viskam savas laikas, skau, reiškiasi, dar nesubrendo, skau, nepakvies, nu ką, skau, reik dirbt. Ir žiūrėsim, jeigu gausiu šansą, reikia išnaudoti. Ir paskui treneris Ramonas su manim šnekėjo, kad tikrai treneris Jankauskas domisi, ar sutikčiau, jeigu gaučiau iškvietimas, kai 100% aš visą laiką už Lietuvos rinktinę ir čia didžiausias yra žaidėjo įvertinimas. Ir skau, jeigu tik pakvies, tai vos ne kaip skau, galiu pėščias nueiti. Į kitą šalį vien tik dėl to, kad pakviestų. Tai tikrai buvau labai patenkytas, kai sužinojau, kad gavau pakvietimą ir labai malonu ir stengsiuosi atiduoti visą save, ką dar turiu ir įrodyti, kad tikrai buvau vertas to, kad pakvietimai. Tomas pajokauja, kad prabėgus tiek metų, atrodo lyg rinktinėje būtum pirmą kartą, o fakto, kad yra vyriausias komandos žaidėjas, nesureikšmina ir tikina, kad rinktinėje išskirtinių nėra. Į rinktinę atvažiuoji ir visi žaidėjai yra lygus ir visi turi dirbti vienodai, nėra jokių išskirtinių, ar tau 19 metų, ar tau 35, turi dirbti savo darbą vienodai, nes tu už tai pakviestas esi, kad įrodyti, kad esi geriausias. Polėjas sako, kad jokio jaunystės eleksyro nevartoja, tiesiog svarbu turėti tikslus ir nenurašyti savęs anksčiau laiko. Paskutinius metus Čekijoje tenai buvo daug konfliktų su treneriais ir panašiai. Tai jau daug aš sakau, jau čia tau 33 metai, jau čia vos ne į karjeros pabaigą, bet aš jaučiausi labai gerai ir savyje nenorėjau kaip pasakyti, įkalt savo į galvą, kad jau tikrai jau esu senas ir jau vos nekabyt būtus ant vinies ir su žmona nusprendėjom, sakau, grįžti į Sūduvą ir sakau, atverčiam naują puslapį ir kaip būčiau jaunas ir darysiu viską, kad sakau, pasiek, nes mano buvo svajonė tapti geriausiu žaidėju ir tapti rezultatyviausiu. Tai pirmą kartą 2005, kuriais metais, ne, 2002, tapau geriausiu, bet Savienas nunešė man per plauką rezultatyviausiu. Tai va, dabar 2015 padariau dublį, tai sakau, va, bent įvykdžiau tą, ką buvau užsibrėžęs. Vienas rezultatyviausių šio sezono lygos žaidėjų nacionalinėje komandoje yra rungtyniavęs tiek su vyriausiųjų treneriu Edgaru Jankausku, tiek su trenerio asistentu Igoriu Morinu. Su jais, kai dabar sudraugauju su visais komandos nariais, o dabar jau treneriai, tai toks įdomus, bet labai gerbiu, kad jie pasiekė tiek, kaip žaidėjai, kaip treneriai. Ir vis tiek, jie gal geriau dabar net žino tą žaidėją, nes teko jiems žaisti kartu. Vis tiek, kada žaidi kartu su tuo žaidėju, tai turi kažkokį susidaręs, ką jisai turi geriausio, kokia silpniausia vieta, tai gal tokie treneriai, kurie buvę žaidėjais ir tokiais gerai žaidėjais kaip Jankauskas, ta patirtis jam ir duoda išrinkti tą žaidėją, kad tikrai išrenka ne dėl to, kad pagal vardą, bet dėl to, ką jis galėtų duoti tai rinktinį. Vienintelį savo įvartį rinktinėje marijampolietis mušė į Maltos vartus, bet labiausiai žaidėjų įsiminė rungtynės su itin galingais varžovais. Teko sužaisti ir prieš pačius prancūzus, kur tikrai buvo tokie žaidėjai kaip Galasas, Gynėjas, Puolėja, Henry, Ribery. Tikrai aukščiausio rango žaidėjai. Paskui žaidėm su Ispanijos rinktinė, kur dengė pats mane Pujolis. Nors, sakau, taip atrodo jis mažų ūgių, bet labai gerai sudėtas ir fiziškai stiprų žaidėjas, tai va, tokios varžybos labiausiai įsimena gyvenime. Aukosiu viską, kad mano žaidimo stipriosiomis pusėmis būtų tikslus perdavimai ir kamuolio valdymas. Žinau, kad galiu dar gerinti savo žaidimą, todėl pažadu kasdien jausti tobulėjimo alkį.
Rinktinė pažada kovoti. Ateikia palaikyti rungtynėse su Slovenija ir Malta.